Tas pakankamai trumpas, išrinkau keletą, tai todėl pradėsim nuo labai aktualios temos. Bręstantys konfliktai ir teismuose, tai yra dėl kintamų fiksuotų palūkanų. Konkrečiau tariant, tai yra dėl fiksuotų palūkanų perfiksavimo, taip paprastai tariant, nes kaip tik dabar sueina 5 metai nuo pirmosios palūkanų fiksavimo bangos, kuri buvo 2007-2008 metais. Ir tuo metu jau Marius kažkiek paišė, bet aš dar pabandysiu papaišyti ir parodyti, kaip viskas atsitiko ir į ką reikėtų atkreipti dėmesį dabar, einant sudarinėti sutartis ir galvojant apie fiksavimą. Mes žinom, kad palūkanos, bendra palūkanų norma susideda iš dviejų dalių. Tai yra marža, ne, tai yra pinigų kaina, kurią mes bankų mokam ir tie pinigai keliauja į bankų kišenę. Ir per bankinės palūkanos, tai yra kita dalis, kuri kinta. Ji kinta, jau Marius kalbėjo, pagal įvairias metodikas. Galime mes pasirinkti 3, 6 mėnesių, 12, 1 mėnesio. Na, tas kintamos palūkanos, kurios skirtingai kinta. Tam matėm tas diagramas, vienas tiek, kitos kažkiek tiek. Ir priklausomai nuo to, mes bankui mokame štai šitą visą kainą, kuri gali būti galbūt mažesnė kitų atvejų, marža visada išlieka ta pati. Tai štai tokia yra bendra idėja. Štai 2007-2008 metais, kadangi ir bankai, ir klientai buvo, na, tokie, sakykime, nepatyrę šiuose santykiuose, arba tarp jų buvo labai daug nepatyrusių, ir bankininkų tarpe taip pat, fiksavimo idėja buvo tokia, kad ateina žmogus į banką, atsiminkime, kad tada buvo klientų rinka, tai yra didžiulė konkurencija tarp bankų, viliojo žmonės, kad ateitų, imtų paskolas būtent tuose bankuose. Ir turbūt visi atsimenat iš savo ar iš pažįstamų pasakojimus, kai eidavo iki pietų į vieną banką, gauna maržą, ar ne, ten 0,8 pavyzdžiui, eina į kitą banką, sako, vat, noriu pirkti būtą, turiu tokią algą, ką pasiūlysit. O ką jūs jau gavot? Nu, jau 0,8. Nu, gerai, mes 0,75 duosim, teikit pas mus. Va, gerai, susiderėjo žmogus ir jam paskui sako, o gal norite fiksuotis? Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad vat, yra 0,75, čia yra kokie 3%, gaunate 3,75% ir šitą bendrą palūkanų normą mes fiksuojam 5 metai. Tai yra, visus 5 metus, kiekvienais metais, žmogus mokės 3,75%. Taip vyko susitarimai prieš 5 metus. Tačiau, ši tvarka bendros palūkanų normos skaičiavimo, fiksuotos palūkanų normos skaičiavimo, sutartyse nebuvo aptarta nei vienu žodžiu. Dabar, po 5 metų, Marius jau minėjo, ateina prieš 30 dienų laiškas, laba diena, artėja jūsų 5 metų užfiksuotų palūkanų pabaiga. Ir bankas siūlo jums, jeigu toliau norite fiksuotis, nebe 3,75, o pavyzdžiui, ten dabar jie taip prašo, pagal vidinę bankų fiksuotų palūkanų skaičiavimo metodiką, jie dar įvertina, kiek jūs kartų praleidot savo mokėjimo terminą, žodžiu, jūsų rizikingumo grupę, ar jūs labai tvarkingas klientas, ar biškį taip aplaidžiai žiūrite, gal kažkokių problemų dar turėjot per tos 5 metus. Ir jums pasiūlo kažkokią keistą, nežinau, koks skirtumas, 4,05 pavyzdžiui. Jūs galvojate, kas čia dabar per nesąmonę? Taigi man marža 0,75, ar ne, prieš 5 metus balandžio, kurį čia šiandien, 16, ar ne, 17, paėmėm vat, tuos tarbankinę, kuri buvo 3,75, jie pridėjo man ir tos dienos tą bendrą maržą užfiksavo 5 metų. Ir mes sąžiningai pasidalinom riziką su banku, ar ne? Tai yra, jeigu, vat, jeigu čia yra tie 3,75 maždaug šitam lygi, tai jeigu bus pakils, reiškia, ta palūkanų bendra norma su mano marža aukščiau, tai aš laimėjau, nes aš moku vis tiek šitame lygyje, o ne tiek. Jeigu jinai nukris, man tai bankas laimėjo, bet per 5 metus mes maždaug vat pasidalinome.
tai jūs to paties matyti ir po 5 metų tikitės, kad jūsų marža ta pati, nors 7,5. Ir dabar ta tarpbankinė jinai juokinga yra 0,8. Tai žmonės trina rankas, kurie, na, kažkiek tai atsimena, ką jie prieš 5 metus daro, sako, va čia tai užsifiksuosiu. Kaip pusantro gaunasi procentų dar 5 metų. Fantastika. Tai jeigu iš tikrųjų grįžti į tą pirmą fiksavimą, tai taip turėtų ir būti. Nes jūs taip susitarėt su banku fiksuoti, va taip. Toks buvo jūsų susitarimas. Deja, nei vienoj sutartys yra neužfiksuotas. Ir praėjus 5 metam, štai šito palankaus susitarimo, ypač dabar, kada juo vadovaujantis mes gautume bendrą maržą 1,5%, tai čia yra fantastika, čia niekur pasaulyje taip pigiai pinigų nedarina, ne? Jie vat dabar jau sako, kad dabar palūkanos fiksavimui skaičiuojamos jau pagal kažkokią jums tikrai prieš 5 metus nepristatytą metodiką, kurioje nebelieka jokios maržos. Ir jeigu jūs užduosit klausimą, tai palaukit, gi mano marža 0,75, nes jis kokia marža? Ne? Tai vat, tokia situacija yra šiandien. Ir šiandien bręsta žmonių, kurie galvoja, kad jų palūkanos turi būti fiksuojamos pagal šitą, o ne pagal kažkokią tai metodiką, apie kurią aš minėjau vystinę. Bręsta konfliktas, kuris matyt, kad persikels ir į teismus ir bus labai įdomu, kuo visi tai baigsis. Va, tai tam, kad tokia situacija neaiški nesusidarytų nemaloni, kada lūkesčiai yra vienoki, o realybė yra kitokia, reikėtų atkreipti dėmesį į sutartį, kad būtų labai aiškiai nustatyta sutartyje, kaip jūs šiandien užsifiksavote ir kaip jūs apskaičiavote tą fiksuotą palūkanų normą. Tai yra, ar joje jūs fiksuojate maržą kažkokį tai, ar tai yra iš tikrųjų kažkokia bendra palūkanų norma, kurioje nėra identifikuojama marža, nėra identifikuojama tarpbankinė palūkanų norma, tai yra kažkoks bendras palūkanų normos dydis, kurį vėliau bankas pagal savo vidinę tą vidutinės fiksuotos palūkanų normos skaičiavimo metodikų po 5 metų vėl jums siūlys.